Sveiki visi, su jumis Vytautas Nica ir šiandien papunkčiui pakalbėsime apie tai, kaip Vilniui sekasi gyventi be šeimininko. Praėjo nepilni metai nuo paskelbimo Vilniaus problemų apžvalgos, pavadinto Šimašiaus karas prieš Vilnių. Joje buvo susitelkta ne į objektyves, būtinas spręsti Vilniaus problemas, o į tai, kuo užsiemė Vilniaus meras. Tai yra į naujų, visai nebūtinų problemų kūrimą. Šiandien praėjus dar ne metams, bet ir tito, galim pažiūrėti atgal ir vertinti, kas jie pasitvirtino ir kaip išsirutuliojo pernykštės dirbtinės problemos. Pernai specialistų perspėta, kad gatvių siaurinimas, kurioje ėmėsi Vilniaus meras, turės neigiamų pasekmių tiek susisiekimui, tiek ir gyventojų saugumui. Konkrečiai netgi prognozuota, kad susiaurintose gatvėse nebus galimybės vykstant specialiam iškvietimus transportui, gyventojams pasitraukti į šonus ir jį praleisti. Tam tiesiog nebus vietos. Nepaisant perspėjimų, Vilniaus miesto savivaldybė vykdė toliau ir tiesą sakant vis dar vykdo savo gatvių siaurinimo programą. Merui aiškinant, kad tuo siekiama iš esmės trijų pagrindinių tikslų, tai yra sumažinti vairuotojų greitį, gatvėse sumažinti vairuojančiųjų skaičių, paskatinti žmonės persėsti į viešąjį transportą ir apskritai tiek įmanoma išgyvendinti privačių automobilių eismą senamiestyje ir jo prieigose. Vėlgi negirdima aiškinimų, jog norint persodinti žmonės iš privačių automobilių į viešąjį transportą, neužtenka apsunkinti privačių automobilių eismo, reikia didinti viešojo transporto patrauklumą. Ir jau pernai buvo aptartos dvi esminės bėdos šiame Šimašiaus projekte. Viena vertus, tikrai ne vien ten, kur žada, tai yra ne tik senamiesčio prieigose buvo vykdyti šitie gatvių humanizavimo, tai yra iš tikrųjų siaurinimo projektai. Nuo to nukentėjo ir daug miegamųjų rajonų. Kitas dalykas, nuo to nukentėjo būtent viešasis transportas, dėl kurio ir link kurio tarsi ir turėjo būti pastumėti automobilius vairuojantis gyventojai. Kadangi jau tada pernai daug kas netikėjo, kad yra tokių problemų, šiemet dalinamės naujų video įrašų apie tai, kaip tipiškame miegamajame rajone Baltupiuose Didlaukio gatvėje po to, kai čia buvusi tikrai plati gatvė buvo humanizuota, sudėtinga ir sunku nesustojant prasilenkti dviems autobusams. Sąlygos viešajam transportui akivaizdu tikrai buvo nepagerintos, taigi ir jo populiarumas nepadidintas. Ir čia svarbu kitas aspektas viešojo transporto vairuotojai. Pernai kalbėjome apie tai, kad viešojo transporto vairuotojų profsąjunga protestavo ne tiek dėl algų, nors ir dėl jų tiek apskritai, dėl savo darbo sąlygų, darbo valandų, šalčio, nebuvimo patalpų poilsiui, patalpų valdymui, galų gale toletų, kuriais būtų galima pasinaudoti. Nors protestas vyko, streikas vyko, tačiau jų reikalavimai nebuvo išgirsti, sąlygos nebuvo pagerintos ir šiais metais nemažai vairuotojų tiesiog paliko darbus ir šiandien Vilnius turi vairuotojų trūkumą, o turėdamas vairuotojų trūkumą buvo priverstas retinti viešojo transporto tvarkaraščius, mažinti srautus ir tuo pačiu vadinasi mažinti ir viešojo transporto patrauklumą. Kuo ilgiau turi laukti viešojo transporto, tuo mažiau nori jį persėsti. Gana elementaru. Ir taip Vilnius savo konkrečiais veiksmais tolsta nuo savo paties deklaruojamo tikslų. Šala ne tik vairuotojai, šala mes visi. Praėjusiais metais Vilnius dėl savo nesugebėjimo, kaip visa Lietuva, pereiti prie biokūro pagrįsto šildymo ir šildymosi dujomis, buvo brangiausiai besišildanti savivaldybė, kurioje gyventojai gavo didžiausias sąskaitas už šildymą. Buvo šnekų, kad tai gali pasikeisti, kad Vilnius neva tai spės įjungti biokūro deginimo katilus kogeneracinėje elektrinėje ir kitą žiemą šios problemos nebebus, bet dabar darosi jau visiškai akivaizdu, kad taip problema bus ir Vilniaus gyventojai vėl mokės didžiausias sąskaitas už šildymą. Šala ne tik vairuotojai, ne tik gyventojai, šala ir augalai. Praėjusiais metais kalbėjom apie tai, kad Vilniuje pradėta paskelbta žalioji banga, tai yra Vilniaus mero iniciatyva, milijonais medžių, krūmų ir kitų augalų apsodinti Vilniaus viešasias erdves.
Idėja graži, žalia ir iš esmės teisinga, tačiau įgyvendinimas buvo apverstas aukštyn kojomis. Vėlgi, nepaisant ne mano ar kieno nors šiaip kito iš šalies, o specialistų, kritikos buvo imtasi sodinti ne ten, ne tada, ne taip. Buvo daug įspėjimų apie tai, kad sodinami tada, ten ir taip, kaip tai buvo daroma, sodinukai neišgyvens, nušals, nudžius ar dar kas nors. Nutiks tuo nedidėta ir klaidos kartotos metai iš metų. Ir čia chrestomatinis pavyzdys yra Geležinio Vilko gatvė, kur užpraeitais metais labai vėlai rudenį sodintos pušelės, specialistai sakė, kad jos nušals, jos nušalo, pernai buvo pakeistos ir pernai vėl rudenį vėlai buvo nauji sodinukai, šį kartą jie nepainiojų sedulos. Specialistai vėl sakė, kad per vėlai, tačiau sedulos buvo sodinamos vėlyvą rudenį ir jos vėl nušalo, nudžiuvo ir neišgyvens. Vilniaus miesto savivaldybė pripažįsta, kad augalai buvo paveikti šalnų, tačiau nepripažįsta, kad projektas nepavyko. Nežinau, kaip jie suderina tuos dalykus, tačiau toliau laikomasi savo. Galima pagristai spėti iš to, ką iki šiol matėm, kad turbūt ir šį rudenį vėl trečią kartą bus vėlyvas sodinukų sodinimas. Tuo tarpu, nepaisant arboristų kritikos, senų medžių priežiūrai ir saugojimui Vilniaus miesto biudžete lėšų nėra numatoma. Dar vienas mero kartojimas, nors jau senai nepasiteisnęs eksperimentas, yra žolės nepjovimas, ar kaip vadina pati savivaldybė, tvarus šienavimas. Tvarus šienavimas iš pradžių pritaikytas Vilniuje nedideliu mastu, neries pakrantėse, dar keliose vietose, kaip eksperimentas. Tas eksperimentas jau pernai buvo gan aišku, kad nepasiteisina, tačiau Vilniaus savivaldybės atimis pasiteisino, todėl šiemet yra taikomas daug plačiau. Pagrindinė problema su tuo yra gyventojams kylanti erkių grėsmė, nes aukštoje žolėje, nešienautoje, kaip tik ir klesti erkės, o gyventojai susiduria su jų platinamomis ligomis. Nieko atsitiktinio, kad kaip ir įspėja specialistai, kurių kaip visada savivaldybė nedirdi, pastaraisiais porą metų kituose miestuose, pavyzdžiui, Kaune, mažėjant erkių platinamų ligų, Vilniuje jų daugėja. Lietuva yra šalis Europoje šiuo metu pirmaujanti ar viena pirmaujančių pagal erkių platinamas ligas, o Vilnius veržiasi į priekį pačioje Lietuvoje, tarp didmiesčių bent jau pagal jų platinamas ligas. Kam tą daryti, esant tokio blogoje situacijoje ir specialistams įspėjant, kad toks ir bus rezultatas, nėra aišku. Iš savivaldybės komunikacijos galima suprasti, kad šitas šienavimas vykdomas ne taupant lėšas, esą nieko jis ir nesutaupo, o kovojant su karščiu. Esą tokia politika padeda išsaugoti biologinį įvairovę miesto pievose, tarsi tai yra ta vieta, kurioje reikalinga biologinė įvairovė, ir padeda išsaugoti žemesnę temperatūrą su karščio bangomis kovojančiame, na, kaip ir visoje Europoje, Vilniaus mieste. Argumentas pastarasis būtų beveik teisingas, tačiau bėda ta, kad ir tyrimai rodo, ir kasdienė patirtis, jog karščio sulaikymui, sumažinimui mieste daug labiau nei žolė padeda medžiai, ypač brandus didelės lajos medžiai. Kaip jau minėjom, jų saugojimui priežiūrai lėšų nėra skiriama. Iš kitos pusės, kiek žolė prisideda prie mažesnės miesto temperatūros, tai prisideda didesni žolės plotai kaip alternatyva trinkelėmis betonu ar dar ko nors išgristiems plotams. Kitaip sakant, svarbu ne žalės aukštis, o žalės plotas. Tačiau savivaldybė masto kitaip. Yra dar vienas argumentas, kodėl savivaldybė nepjauna žalės, ir jis tiek šutiruojantis ir netikėtas, kad jūs nepatikėsite, jeigu aš nepacituosiu paties Vilniaus mero. Žolė nepjaunama tam, kad būtų pablodintas matomumas vairuotojams ir tai paskatintų juos važiuoti lėčiau. Cituoju merą iš TV3 LT publikacijos. Tik tai priminsiu, kad olandai sąmoningai prieš perėjas ir prieš šalutinio kelio krūmus sodina, ten, kur mes žolę pjauname, netgi, kad per tai nesimatytų. Mes tą darome mieste ir mano supratimu dėja turbūt nepribrendom, kad pasirinktume olandišką paradigmą iki galo, teigia Remigijus Šimašius. Taigi, kaip jis sako, bandome sodinti tam, kad vairuotojams nesimatytų, bet dar nepakankamai reiktų tą daryti daugiau, bet žmonės tam esą nepribrendė. Taigi, vairuotojams nederėtų skūstis blogėjančių matomumų Vilniaus mieste. Pasirodo, toks vairuotojų drausminimas faktiškai tiesiogiai pačiems kuriant avarinės situacijos yra būtent oficialiai deklaruotas Vilniaus savivaldybės politikos tikslas.
Vilniaus savivaldybė nepjauna žalės, tačiau demonstruoja norą, kur tik išeina, pjauti Vilniaus tapatybės ir istorijos ženklus iš viešosios erdvės. Dar praėjusiais metais ji ėmėsi keisti stotelių pavadinimus istoriniais vardais ir čia tipinis pavyzdys buvo Trakų stotelė, pervadinta į MO muziejaus. Trakų pavadinimas šiai stoteliai buvo skirtas be abejo todėl, kad toje vietoje prasidėdavo istorinis kelias į Trakus, į senąją Lietuvos sostinę. Na, jis pakeistas į čia visai nesinai pastatytą MO muziejų. Visai nesinai Vilniaus savivaldybė sugalvojo naują barą, kur galima naikinti istorinės tapatybės ženklus ir pradėjo atiduoti aukcionams, nuomoti patalpas senamiesčio vietose, kuriuose buvo įsikūrę istoriškai reikšmingi objektai. Vienas tokių buvo, na, gal ne tiek žinomas, bet taip pat svarbus miestui žaislų muziejus, dabar visiškai naujas ir vadinamo centrinio knygyno esančio Gedimino prospekto Jogailos gatvių sankryžoje patalpų nuoma. Savivaldybės atstovas sudėba netgi viešai gana ciniškai rašyti, kad šioje už 20 tūkstančių eurų per mėnesį nuomojamoje vietoje galbūt ir toliau veikla tęs knygynas, jeigu nuspręs nuomotis už šią kainą. Visi supranta, kad knygynas už šią kainą nuomotis negalės, na, arba nebent tai darys kažkaip dempinguodamas veiklą ir dengdamas ją iš kitų šaltinių. Tokia, nors ir mažose dalykuose, tačiau besiskleidžianti kova prieš miesto testinumo ir tapatybės ženklus. Tai turi ir platesnę išraišką, tiesa, kylančią iš kultūros ministerijai pavaldžių įstaigų, ne iš pačios savivaldybės. Visai nesenai teko matyti, kad, tai ilgas pavadinimas, Vilniaus senamiesčio nekilnojamo kultūros paveldo apsaugos specialiojo teritorijų planavimo dokumento rengimo projektas sustabdytas, tai yra nebeplanuojama parengti tokio dokumento, ir net nėra numatyta, koks kitas dokumentas turėtų atspindėti tuos pačius uždavinius ir įtvirtinti tuos tikslus, kurie turėtų būti pasiekti tuo ankstesniuoju, jeigu nepainioju daugiau negu 10 metų rengtu ir taip ir neparengto, galiausiai palaidotų dokumentų. Kitur, pavyzdžiui, Trakuose toks dokumentas palaidotas, bent jau pasakant, koks kitas turėtų jį pakeisti. Vilniuje dėto tarpu išeina, kad senamiesčio kultūros paveldo objektų saugojimas nebus suplanuotas. Tai ne savivaldybės sprendimas, bet neteko girdėti, kad savivaldybė tuo kaip nors piktintas ir ruoštųsi kažkokius žygius šiai problemai spręsti. Nes Vilniaus valdžios nedomina niekas, kas susijęs su Vilniaus istorijos tapatybės testinumo išsaugojimu, nebent ir tai vienintelė labai svarbi ir ryški išimtis, jeigu tai yra su Vilniaus multikultūriškumu ir ypač tautinė įvairovė susiję atminties ženklai. Štai tokius ženklus tai valdžia tikrai puola saugoti. Viskas, kas lietuviška, neįdomu. Viskas, kas multikultūriška, vertinga ir saugotina. Praėjusį rudenį minėtoje laidoje, apžvelgiančioje Šimašiaus politiką, atkreiptis dėmesį į dar porą problemų, kurių niekas nesiemė keisti ir šiais metais, nors tuo per daug ir netenka stebėtis. Viena tokių problemų buvo klausimų nederinimas su gyventojais. Nėra tokios praktikos nei Vilniuje, nei tiesą sakant ir daug kur Lietuvoje. Konsultuoti su gyventojais apie sprendimus, kurie susiję su miesto gyvenimu, ypač su viešųjų erdvių vienotė ar kitotė raida. Po tos laidos šių metų pradžioje atlikta Vilmorus apklausa parodė, kad Vilniuje per 60% gyventojų norėtų, kad sprendimai būtų priimami konsultuojantys su gyventojais ar miesto lygmens referendumu ar privalomu atsižvelgti apklausų formą ir viso labo tik 7% gyventojų to nenorėtų. Tačiau, na, Vilniaus valdžiai niekada per daug nerūpėjo gyventojų nuomonė. Išimtinis atvejis, kada jos buvo klausta, buvo dėl to, ką daryti su Lukiškių aikštė, statyti vytį ar kalnelį bunkerį, kaip žmonės vadina. Ir nors tada gyventojai nubalsavo už vytį, vis tiek buvo tariamų ekspertų vardu nuspręsta statyti kalnelį. Tai tuo baigėsi bandymai išdirsti gyventojus Vilniaus mieste. Kita panaši tendencija yra stiklainiai istorinėse miesto vietose. Nors apskritai Vilniaus mieste pastaraisiais metais sumažėjo statyboms išduodamų leidimų ir tai prisidėjo prie ir taip didelių nekilnojamo turto kainų tolesnio augimo, tačiau ir anksčiau išduotų leidimų užtenko, taip pat renovacijų leidimai kažkodėl leidžia istorinėse vietose esančius istorinius pastatus papuošti visiškai
tam netinkamais prie aplinkos nederančiais stiklo, plieno ir panašių savybių elementais, kurie iš esmės verčia istorinę miesto dalį stiklainių parku. Tai tęsiasi toliau. Reikia būti sąžiningiems ir neminėti, pavyzdžiui, nacionalinio stadiono. Prieš metus šiam grandioziniam projektui prognozavome, kad jis tiesiog nebus realizuotas, kad jo terminai nusitesinės, o sąmatos vis auks ir jeigu jis ir bus pastatytas, tai proto nuostolingai. Ir dabar manome, kad taip ir bus, tačiau suprantam, kad dabar įsijungia daug naujų veiksnių, tokių kaip pirmiausia sankcijos, karas. Visi žinome, kad didžioji dalis statybinių medžiagų būdavo į Lietuvą atgabenama būtent iš Baltarusijos, Rusijos, posovietinės erdvės ir tai yra veiksnys, kuris nėra savivaldybės rankose, todėl kažkuria prasme netenkame ir galimybės apie tai kalbėti kaip apie savivaldybės atsakomybę. Nors rezultatas be abejo dėl to nei tiek nesikeičia. Tačiau nereikia kalbėti ir apie stadiono aferą ir be jos tikrai yra pakankamai pavyzdžių, kodėl Vilniaus gyvenimas primena ne gyvenimą turint besirūpinantį šeimininką, o labiau tokią eksperimentų aikštelę, kurioje vaikai ar tas, kas nori, leidžia sau taikyti visotės praktikas, kurios tik kur pasaulyje užkliuvo už akies patiko ir atrodo, kad galbūt tiktų pabandyti ir Vilniuje. Būtent taip Vilnius ir gyvena. Iš tikrųjų, vietoj to būtų reikalingi kiti prioritetai. Net padėjus į šalį visus vertybinius, pasaulėžiūrinius klausimus, kuriuos daug svarbiau būtų, tiesą sakant, aptarti, žiūrint grinai ūkiškai apie prioritetus, kur skirti pinigus, Vilniui šiandien atrodytų svarbiausias dalykas skirti lėšas naujų ugdymo įstaigų, darželių ir mokyklų statyboms, kad to netrūktų ir nesiformuotų vis didesnis privačių mokyklų tinklas, tenkinantis dirbtinai sukurtą trūkumą. Antras prioritetas turėtų būti tvariai, tai yra ne kompensacijomis, mažinti šildymo kainas Vilniuje. Trečiasis – automobilių parkavimo vietų kūrimas, ypač miegamuosiuose Vilniaus rajonuose. Apibendrinkime. Antrus metus žvelgdami į tai, kaip Vilniuje šeimininkauja Remigijus Šimašius ir jo komanda, matome kuriamas naujas dirbtinas problemas, o nerūpesti tikrosiomis Vilniaus problemomis. Prieš metus sakėme, kad tiek gatvių reforma, jeigu ją galima taip vadinti, tiek daug kitų sprendimų, baigsis nesėkmėmis ir šiandien matome įvairias tų nesėkmių išraiškas. Nėra ženklų, kad Vilniaus miesto valdžios elgesys keistųsi ir artėjančiais metais, savimi ir savo sprendimais jie atrodo iš tiesų patenkinti. Vadinasi, turi keistis miesto valdžia, tam, kad galėtų pasikeisti ir prioritetai. Tiek šį kartą apie Vilnių be šeimininko. Ačiū visiems mus žiūrintiems. Kas dar to nepadarėt, prenumeruokite mūsų YouTube platformoje, o paremti mus galite ir kviečiame tą daryti Contribee platformoje. Kaip tą padaryti, aprašymas apačioje po šiuo įrašu. Ačiū ir sudieu.